noriu pasitikslinti, idėja dėl pataisų gimė konservatorių gretose ar visgi, pavyzdžiui, ekonomikos ministerijoje? Žiūrėkit, ne, bent mes kalbėjome Seime, iš tikrųjų, mes patys tarėmės ir žiūrėjom, iš tikrųjų, kuomet atsirado, reiškia, ESBA rekomendacijos tokias, iš tikrųjų, mes pradėjom dar labiau galvoti. Aišku, šitoje vietoje yra problema su kai kuriom, reiškia, įstaigom, kur labai silpna priežiūra. Iš tikrųjų, ten formuojama iš savų, reiškia, nėra stebėtojų tarybos. Ten galbūt reikėtų galvoti. Ir tai yra regionuose problema. Kuomet, na, nesuranda tinkamų specialistų, tada, sakau, importuojame iš sostinės, tai mes praktiškai regionus dar labiau, reiškia, na, vienu žodžiu, silpninam. Iš to vietoj atsiranda tie žmonės, kurie paprasčiausiai pabūna, padirba ir išvažiuoja. Ir visas intelektas išvažiuoja iš regionų. Už pataisas atsakomybę prisima konservatorių frakcijos. Na, tai turbūt priminės, reiškia, visas parlamentas, jeigu jis nubalsuos. Taip. Taip. Kaip atsakytumėte į šituos išsakytus argumentus, ar ne, dėl to, kad vadovui reikia leisti tęsti darbus, galbūt regionuose ar kažkur trūksta gerų specialistų, kurie pakeistų po 10 metų kadencijos žmogų, ir gal yra kažkokie valstybės valdomų įmonių valdymo principai, kurie prieštarautų šitam siūlymui neberiboti kadencijų? Tai aš gal pasakysiu labai paprastai, čia paklausius kolegos, tai tikriausiai viskas būtų gal ir teisingai, jeigu viskas nebūtų atvirkščiai. Tai mano įsitikinimu, kad tai, kas yra siūloma, yra absoliutus grįžimas atgal. Visiškai nesuprantu, kodėl tokių laikotarpių, kada yra tiek skandalingų istorijų aplinkui besisukančių, mes dabar dar grįžtam prie to, kad pradam diskutuoti apie tai, kaip gražinti laikus, kas anksčiau buvo paprasčiausiai žinoma, kaip bebrų užtvankos, kurios reikėjo iš tikrųjų reikšmingai persižiūrėti, kad taip nebūtų. Pačiam teko dirbti vyriausybėje tuo metu, būtent tuo laikotarpiu teko moderuoti lygiai tą patį stojimo į ekonominio bendradarbiavimo plėtros organizaciją BPO. Ir tam reikėjo gyventi tikrai reikšmingas ir didelės reformas dėl mūsų valstybės įmonių, tam, kad, na, atitikti tuos stojimo reikalavimus, tokius kaip reikėjo. Ir tai tikrai buvo beprotiškai sudėtingi sprendimai, kurie būtent susidūrė su tais klausimais, su ilgalaikiais vadovais, kurie per savo ilgą vadovavimo laikotarpį susiformuoja ryšius su įtakingais politikais, su vietos tam tikrais verslininkais ir tampa iš esmės nepajudinami. Ir kad to išvengti, matydami tą realiją, labai gerai, kad tuo metu su labai plačiu palaikymu, tame tarp ir konservatorių palaikymu, tas įstatymas buvo priimtas. Nebuvo lengvas, buvo tikrai sudėtingas įstatymas rasti kompromisus, čia ir prezidentės Grybauskaitės lyderystė smarkiai prie to prisidėjo, ir mes šiandien turim tikrai mūsų aktualią atliepinti teisinį reguliavimą. Ir labai keista, kad ne tik kolegos konservatoriai, bet staiga ir dabartinė vyriausybė mano, kad reikia tai atsukti tuos laikus, kuomet iš tikrųjų būtų galima neribotai pratesinėti asmenis ir jiems vystyti tą ilgalaikį bendradarbiavimą su politikais, verslo bendruomenė. Ir neveltui, ir STT išvados yra labai kritiškos šiuo atžvilgiu.